Laidą pristato Kredito Unija Mėmelio taupomoji kasa. Visų rūšių kreditai įmonėms ir asmenims. Kodėl jaunuoliai sukėlė šį neįlinį incidentą atsipirko tik simbolinėmis baudomis 2,91 promilės alkoholio. Tai sausio mėnesio rekordas reide, o reidas juk laida apie avarijas, paklydimus ir nuopolius mūsų keliuose. O girtas buvęs liuteronų kunigas iš avarijos vietos bėgo su raudonos spalvos švyturėliu ant stogo. Visa tai šiandien 15 minučių po 8 val. Vakaro per Baltikum televiziją.